Toyota Prius gamintojas garsėjantis savo hibridinėmis sistemomis. Ir ne veltui. 1997 metais išleistas Toyota Prius hibridas tapo etalonu, ko gero, dabar didžiai daliai visame pasaulyje važinėjančių paprastųjų hibridų. Ir nuo tų 97 iki pat pernai Priusas tiesiog karaliavo gatvėse kaip paprastųjų hibridų čempionas. Bet pernai viskas pasikeitė. Naujasis penktos kartos Toyota Prius nuo šiol Europos rinkoje bus siūlomas tik tai kaip įkraunamas hibridas. Paprastųjų nebeturėsime. Tuo tarpu Amerikos rinkai paprastasis hibridas bus. Keista? Kaip jau turbūt supratot, šiandien mes išbandom Toyota Prius. Automobilis pagamintas 2023 metais, po kapotu 2 litrų benzinas, kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema, kartu abi jėgainės išvysto 223 arklio galės. Varantis ratai priekiniai, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 vos 16 gramų vienam kilometrui. Toyota Prius turi jau 5 skirtingas kartas. Kaip šiek tiek minėjau, pirmoji startavo 1997, o paskutinė penktoji buvo pristatyta pernai 2023 ir jau laimėjo vieno iš 3 Lietuvos metų automobilių titulą. Šią kartą ir iki šiol galima įsigyti naują Toyota pardavimų vietose. Na, o varikliai, su kokiais galėtumėt rasti Toyota Prius yra vos 2, bet versijos 3. Varikliai 2. 1.8 hibridas bus tik tai paprastasis ir 2 litrų hibridas, kuris gali būti paprastasis arba kaip šiuo atveju įkraunamas su 223 arklio galių. Tai ir pati galingiausia versija ir vienintelė, kurią siūlo Europai. Na, kadangi čia įkraunamas hibridas, dar turiu jums papasakoti ir apie tai. Tai automobiliai yra 13,6 kWh baterija, kuri teoriniais VLTP skaičiavimais idealiomis sąlygomis gali jūs nuvežti iki 89 km vieną įkrovą, kas skamba gana įspūdingai įkraunamam hibridui. Realybėj žiemą prie minusinės temperatūros užmestyje nuvažiavom 49 km. Važiuojant vasarą ir mieste, turint regeneraciją, aišku, tas kilometrų skaičius padidėtų. Na, o tokią bateriją iš buitinės rozetės su krovikliu galima įkrauti vos per 4 valandas. Na, jeigu ieško tokio įdomaus automobilio savo, užsukite autoplius.lt. Modelis dar pakankamai naujas, tai skelbimų nėra daug, bet mūsų portale šito automobiliu tikrai rasite. Na, o dabar kalbant apie priekį, tai turiu pripažinti, kad nei vienas Prius iki šiol man visiškai nepatiko ir šitas Priusas biškį keičia mano požiūrį į automobilį, nes yra gerokai stilingesnis. Štai taip atrodys naujasis Toyota automobilių veidas, jį galim pamatyti tiek ant Priuso, tiek ant atnaujinto CHR-o. Dienos ledus turime štai tokius 2 dalių, pagrindiniai žibintai slepiasi dar žemiau, o apačioj turim sidabrinės kažkodėl spalvos tokias pakankamai įdomias žiotis. Automobilio ilgis 4,60 m, standartiškai kaip tokios klasės automobiliui, prošvaisa 15 cm, tai irgi visiškai standartiškai. Noriu, kad pažiūrėtumėt, kaip gražiai žiūrint iš šono atsiskleidžia viso automobilio forma, neveltui jis yra vienas aerodinamiškiausių automobilių savo klasėje šiuo metu. Prie aerodinamiškumo prisideda ir tokie elementai kaip mini iškilimas štai šioje vietoje, kuris padaro taip, kad einantis oras apeitų aplink veidrodėlį. Dar viena įdomi detalė yra galinių durų rankenėlė, kuri yra štai čia. Ji atsidaro elektroniškai, bet jeigu kartais baterija būtų išsikrovusi, čia dar yra, na, ir toks nemaloniai įspaudžiamas mygtukas, bet rankenėlė gali sukelti problemų ko gero dviem atvejais. Jeigu turit mažų vaikų, tai jam teks visada atidarinėti tas duris ir juos įleisti. Antras dalykas, jeigu sugalvosit su to automobiliu dirbti pavežėjų, atėjus žmogui, dažniausiai ko gero teks atsidaryti langą ir pasakyti, kur yra ta rankinėlė, arba tiesiog būti mandagių vairuotojui ir juos įleisti į vidų. Na, o gale bent jau mano galva labai stilingi per visą ilgį bestesinti žibintai, kurie šiek tiek ir, na, bent jau jų apdaila nusmailėja. Stilingas juodas Prius užrašas, nei vieno duslintuvo ir puikiai tinkanti spalva. Perkant naują štai tokį Toyota Prius į komplektaciją galima įsidėti ir saulės kolektorius, kurie bus ant stogo. Tiesa ta, kad tie saulės kolektoriai prie komplektacijos kainuoja nepigiai, o saulė išviečiant visą dieną įkrauna 8 km. Atsisėdus į vidų turiu pripažinti, kad interjero pasikeitimui man irgi labai patinka šiame automobilyje, nes viskas atrodo jaunatviškiau, moderniau, taip netgi sakyčiau futuristiškiau.
Tai šioje vietoje turim tokią lyg karboninę žvininę apdailą, nežinau čia kaip pavadinti. Ir šioje vietoje netgi turim LED juostą, kuri suteikia ir prabangos pojūtį, ir naktį šiek tiek netgi papildomo jaukumo. Bet aišku, mes užsidarę langą, kad nebūtų šalta, pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai čia, na, sakykime, minkštumo yra, bet čia toks jausmas, kad ant plastmasės aptraukta oda. Tai va tiek to minkštumo. Kairiai pusėj lygiai tas pats. Čia labai kieta. Ir čia, gerai, čia truputėlį minkščiau. Ok, čia malonesnė. Bet čia yra kieta ir čia visur yra kieta. O centrinė konsolės dalis yra klasikinė Toyota. Naujas automobilis ir jau judam visas pusės. Perinant prie sėdynių, tai jos šį kartą medžiaginės gana paprastos, bet šiek tiek prilaiko iš šonų tiek nugarą, tiek ir šlaunis. Yra bent jau vairuotojas sėdynė valdoma elektra, abi priekinės sėdynės yra šildomas, tai jau yra nemažai kaip tokios kategorijos automobiliai, bet yra viena problema. Mano sėdynė dabar nuleista į pačią žemiausią padėtį. Nuo mano galvos iki lubų, na, sakykime, kokie maždaug 4 cm. Mano ūgis 1,84 m. Tai jeigu aš būčiau 1,90 m, ko gero, na, jeigu nesu galva, tai su plaukais tikrai pastoviai braukyčiausi į lubas. Šiuo atveju taip, aš galiu atsidaryti liuką, bet vaizdas mano, tai yra vis tiek trukdomas šitų dalykų. Tai jeigu esat labai, labai didelis žmogus, aukšta ūgis, prieš pirkdami tokį automobilį, būtinai išsibandykit vairuotojo poziciją. Dar viena nauja Toyota, dar viena puiki ir atnaujinta multimedija. Veikimo greitis labai geras, viskas surasti labai labai lengva. Funkcijos visos reikalingos yra navigacija, Bluetooth sąsaja, Android Auto, Apple CarPlay ir garso ratukas. Ne tapšnoklis, ne mygtukas, kurį reikia baksnuoti, ratukas. Ir man čia kyla didžiausias klausimas, kodėl RAV 4 gali turėti ratuką, Priusas gali turėti ratuką, bet pavyzdžiui Toyota Corolla Crossas turi turėti apšnojamą nepatogų mygtuką. Nugi čia crazy yra. Na, o dabar trumpai apie galinio vaizdo kamerą. Tai jeigu anksčiau Toyota montuodavo VGA kameras į savo automobilius, tai panašu, kad pradėjo montuoti HD kameras. Čia nėra Ultra HD ir tikrai nėra 4K, bet bent jau kokie, ko gero 720 tikrai bus. Tai kamera turi keletą skirtingų linijų pakeitimų, tą galite nusistatyti priklausomai nuo to, kokį veiksmą atliekat. Sukiojant vairą tos linijos sukiojasi, galima pasidaryti šiek tiek platesnį vaizdą, siauresnį vaizdą ir kas yra nuostabu, vienu mygtuko paspaudimu tą kamerą galim nusiplauti, jeigu jinai yra purvina. Va čia labai geras momentas. Dar vienas įdomus ir šiek tiek net netikėtas elementas, tai yra galinio vaizdo veidrodėlis, kuris transformuojasi į kamerą. Tik jeigu žiūrėdamas per veidrodėlį, aš viską matau įprastai, langas ir už lango vyksta veiksmas, tai jeigu prie sankryžos už manęs labai arti sustoja automobilis ir aš įsijungiu kamerą, vaizdas yra tiek pritrauktas, kad aš matau, kaip jis krapšto nosį, valgo sumuštinį ar dar kažką veikia, kas jau ko gero yra privatumo pažeidimas. Klimato kontrolė yra dar vienas puikiai išdirbtas elementas šiame automobilyje. Ačiū Dievui, kurie nesugalvojo perkelti valdymo į ekraną, paliko taip, kaip buvo fiziniais mygtukais, šiek tiek juos pakeitė, padarė dar patogesnius, viena juosta mygtukam, informacinis ekranas ir sėdynių šildymo mygtukai šonuose. Labai paprastas, labai aiškus valdymas. Ačiū Toyota. Vairuotojo ekranas yra skaitmeninis, jis toks pakankamai minimalistinis, ne taip man patinka kaip tas, kurį matė Toyota Corolla Cross, čia šiek tiek mažiau informacijos, mažiau ir vairavimo rodmenų, bet iš esmės savo funkciją jisai atlieka ir man labai patinka tai, kad nusistatęs patogią važiavimo poziciją, pasidaręs vairą tokioje padėty, kokioje noriu, ekraną matau per vairo viršų. Tai labai supaprastina vairavimą, nes nereikia dairytis niekur važiuoja. Vairas nežinau, pasakykit jūs komentaruose, gražus jis ar ne, man jis toks lyg ir modernus ir futuristinis, bet lyg ir nelabai gražus, nes toks didelis blynas per vidurį vairą. Nežinau, ačiū Dievui, sodinis malonus lietimui, šildomas, turi, kaip minėjau, keletą skirtingų padėčių priklausomai nuo to, kokį jis dydžio ir kaip mėgstat važiuoti. Multifunkcinis, čia yra valdomos kontrolės sistemos, tokios kaip juostų palaikymas ir adaptyvus autopilotas. Na, kairė vairo pusė padeda valdyti elementus esančius vairuotojo ekrane.
Na, dabar dėtuvės. Tai duryse turim po tokį vidutinę dydžio dėtuvėlę, kur tilps butelis ir dar kokį porą daiktelių, bet jos tikrai negilios, tai daiktai ten gilin kažkur tai neužslys. Kairėje vairo pusėje nieko neturim. Čia turim dvi USB-C 12 voltų jungti, visiškai neslaptą dėtuvę ir visiškai slaptą dėtuvę. Du padėlį laikikliai, dar viena tokia įdomi dėtuvėlė štai čia, porankis. Štai tokio gylio, bet pakankamai ilgas ir turi dar dvi USB-C jungtis. Tai jau keturias iš viso plus senovinė 12 voltų, kas yra wow šiaip. Na ir turim dar vieną tokią ganėtinai sąžiningo dydžio dėtuvėlę štai čia. Tik man keista, kodėl čia plasmasė tokia stora. Jis galėtų būti plona ir čia būtų tiesiog daugiau vietos daiktam. Nu, dabar atsėdau į galą pažiūrėti, kokia situacija yra čia. Tai sėdėsina visų pirma labai labai stati. Ir dėl tos tačios sėdėsinos man yra vietos kojom, kaip matot, mano keliai dar nesiliečia prie sėdynės, pėdos po sėdynė nepalenda, tai jeigu būtų atstumta dar toliau, man jau būtų liudnoka. Na, o galvai, sudėtinga labai situacija, nes ištiesti pilnai nugaras negaliu, ir bet kaip, kai besėdėčiau, ta galva vis tiek liečiasi prie lubų. Plus, atsisukus pažiūrėt pro langą, mano akis žiūri į štai šią vietą. Tai sakyčiau, ne kažką. Pažiūrėkim toliau. Porankis su dviem padėlį laikikliais. Gerai. Dar dvi USB-C jungtis, vadinasi, jau šešios visam automobiliui, kas yra labai gerai. Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimai su pametamais dangteliais. Po kišenėlę už vienos sėdynės. Ir aišku, transmisijos tunelis miniatiūrinis, tai perlipti bus labai lengva. O čia atsisėdus. Situacija, ko gero, geriausiai apibūdintų dabar jau mirusi mano patėvio mama, sakydama užas. Bagažinės talpa 287 litrai. Ji labai maža, nes, pavyzdžiui, Golfas turi 380, Civicas 410, o realybė vietos bus dar mažiau, nes pastoviai šituos laidus vežiuosite kartu su savim. Bagažiniai nėra nieko ypatingo. Dugnas kaip ir dvigubas, bet kaip ir čia telpa. Keli daikteliai, turim vieną tokį tarpelį šonę susidėti daiktam, kas gana įspūdinga, turim 12 voltų jungti, na ir aišku atsilenkiančias sėdynės, ką mes dabar ir padarykim. Sėdynėm atsilenkus, nekreipiant dėmesio į tai, kas ten yra, dugnas tampa lygus, todėl galima įstumti pakankamai nesudėtingai kažkokį tai didelį krovinį. Ir dar vieną dalyką jums noriu parodyti, tai yra bagažinės uždangalas. Jis išsiima, susilenkia ir jis tiesiog tampa nematomas. Išvažiavęs į kelią gal pradėsiu pasakojimą nuo to, kad man labai patinka važiuoti automobilių mieste. Visų pirma, aišku, dėl to, kad vat kaip ir šiuo metu aš važiuoju elektra, tyliai pajudu nuo sankryžos, prie sankryžų niekas nesikūrena. Didelę laiko dalį automobilis apskritai net hibridiniu režimu pats įjungia važiavimą elektra. Tai čia vienas labai didelis pliusas. Kitas dalykas, nedidelis susisukimo spindulys, lengvai besisukantis vairas, labai geras stabdžių jautrumas, kuris man patinka ir labai tinka pagal, na, bent jau mano vairavimo stilių. Plus, galiu įsijungti regeneracinį važiavimo režimą, kuomet atleidus akceleratorių automobilis šiek tiek stabdo pats, įkraudamas bateriją, tai dažnu atveju to stabdžio pedalo net neprireiks. Važiuoklė. Japonai irgi pagamino pakankamai komfortišką, tai vat dabar pervažiavau per aštrųjį gulintį policininką, viskas labai tvarkoja, per didžiuosius pervažiavau dar švelniau, kažkokie kelio nelygumai, duobės ar kiti elementai, iš tikrųjų manęs netrikdo važiuojant nedideliu greičiu. Bet išvažiavus už miesto ir greitį padidinus, na, iki jau 110 km per valandą, važiuoklė taip gerai nebedirba. Reiškia, prie tokio greičio, kur sportinės važiuoklės pradeda dirbti, šito automobilio važiuoklė pradeda dirbti šiek tiek prasčiau. Bet kaip ir sakiau, automobilis yra sukurtas būtent važinėjimų mieste. Na, vingiuotose užmiesčio keliukuose mes galim įsijungti sport važiavimo režimą, jeigu norim, bet niekas sportiškas nenutinka. Šiek tiek pajautrėja akceleratorius, šiek tiek pasunkėja vairas, bet hibridinio variklio ir CVT pavarų dėžės kombinacija galbūt nepatyrusiam vairuotojui ir gali suteikti sportiškumo pojūtį, bet jokio tikro sportiškumo nebus.
pavarų dėžė, kokią turim, tai yra jau daug kartų mano minėta CVT. Kitų pavarų dėžių su šiuo automobiliu ir nebus. Tai, kaip jau daug kartų sakiau, veikia jį pakankamai švelniai, kadangi pajudom nuo sankryžos elektra, tai sukimo momentas duoda labai gerą startą. O vienintelis ir pagrindinis minusas, prie kurio ko gero įprasit laikui bėgant, tai yra tas garsas. Na, o kalbant apie sąnaudas, šį kartą neišeis taip paprastai atsakyti. Jeigu jūsų dienos kilometrų skaičius sudaro, pavyzdžiui, 40 km per dieną, tai gali būti, kad jūs tų sąnaudų ir neturėsit, o 100 km kainuos priklausomai nuo to, kiek jūs mokat už elektrą. Jeigu įkrausit bateriją ir važiuosit hybridiniu režimu, tai automobilis ims apie 3,5 gal 4 litrus 100 km, kas yra nuostabios sąnaudos. Bet jeigu bateriją įsikraus, važiuosit kaip su 2 litrų benzininiu varikliu, plus papildomai vežtis sunkias 13 kWh baterijas. Kalbant apie garso izoliaciją, tai ji tikrai geresnė negu buvusios kartos, vien priekiniai langai yra dvigubi. Tai kaip čia teisingai išsireikšti? Lyginant su praeitų kartų Toyotom, izoliacija geresnė, lyginant su gerą garso izoliaciją turinčiais automobiliais, tai ji vis dar yra prastoka. Na, o matomumas dar viena tokia gana dviprasmė vieta, nes galinis langas siauras ir statramšiai labai labai stori, tokie stori, kad net sunku šoninį langą pamatyti per veidrodį. Kita vertus, jeigu aš įsijungiu kamerą, tas matomumas gale gerokai padidėja. Tuo tarpu prieki, statramšiai nestori, šalia jų dar turim ir po langelį, per veidrodžius viskas matosi puikiai. Bet veidrodėlis per žemai, kas man trukdo šiek tiek matyti šitą pusę ir jeigu noriu kažką pamatyti esančio aukščiau, jeigu kelias kyla į kalną, jau turiu pasilenkti, kad pamatyčiau. Tai situacija netragiška, bet toli gražu neįdėlė. Taigi, ar verta pirkti paskutinės kartos Toyota Prius? Na, aukšta ūgiam, tai aš jo tikrai nerekomenduosiu, bet modelis neveltui laimėjo Lietuvos metų automobilio titulą. Jis komfortiškas, labai labai ekonomiškas ir ko gero puikiai tinka mieste gyvenančiai šeimai. Bičiuliai, iš mūsų šiandien tiek, ačiū, kad mus žiūrit, nepamirškit pasubscribint mūsų kanalą, pasekt mus Instagrame ir jeigu pažiūrėjote iki pat galo, tai užmeskit laiką ir ant video. Ačiū ir iki.